Sveiki, mokytoja. Šiandien aš noriu Jums papasakoti apie savo mėgstamiausią žaislą. Mano mėgstamiausias žaislas yra geltonas Range Roveris, padarytas visas iš Lego kaladėlių. Tai buvo daugiau negu 1000. Jisai man yra labai brangus, nes atsirado per Kalėdas ir aš jį sudėliau per 3 mėnesius, manau. Tai kai jį sudėliau, aš labai daug žaidžiau su juo, buvo labai smagu. Ir, bet tada aš kartą tiesiog pamečiau ant žemės ir nukrito, sulūžo, bet aš vis tiek jį sudėliau. Tai ir kaip ir viskas. Aš taip pat galiu ir apie antrą žaislą pasakyti. Anksčiau čia buvo mano mėgstamiausias žaislas. Hot Wheels mašinytas. Aš jas tiesiog rinkdavau iš parduotuvių, kai tik pamatydavau, kiekvieną kartą pirkdavau, ne visada už savus pinigus, bet kai kuriuos ir už savus. Tikrai daug žaidžiau, turiu jau visą sudėlios miestą Hot Wheelsų. Bet dabar mano kambarys nėra toks didelis, tai teko jį, tik mano miestą, ne mano mašinytas, teko mano miestą atiduoti kitiems žmonėms. Čia mano buvo abu žaislai, apie kuriuos aš noriu Jums papasakoti. Ir taip pat šilti linkėjimai iš Filipinų. Iki.